Sveiki, esu Gedrimė Kušlienė ir toliau tęsiu video įrašų ciklą 50 populiariausių klientų klausimų. Taigi klausimas yra, kodėl skauda galvą? Jeigu kalbant apskritai apie skausmą, tai skausmas nėra liga, todėl ir galvos skausmas nėra liga, o tik tai kūno siunčiamas signalas. Žinant, kurią galvos dalį skauda, mes labai daug galime pasakyti, kuris organas mums siunčia signalą, kuriam organui jau yra blogai. Na, pavyzdžiui, jeigu skauda galvą galvos šonuose, smilkinius, visą galvos vieną pusę ar kitą pusę, čia ar čia, tai dažniausiai yra susijęs su tulžies pūsle. Reiškia, greičiausiai tulžies pūslės uždegimas galbūt yra, galbūt akmenys yra tulžies pūslėje susikaupę ir esant sunkiam virškinimui arba suvalgius kažko tai sunkaus riebaus ar išgėrus alkoholio, pradeda skaudėti galvos šonuose. Tai rodo, kad tai yra tulžies pūslės problema. Ir žinant, kad tai yra tulžies pūslės problema, mes žinome, kaip reaguoti į tą galvos skausmą. Jeigu, pavyzdžiui, skauda kaktos zonoje galva, tai rodo, kad yra problemų su skrandžiu. Tuomet vėl mes žinome, kaip reaguoti į skrandžio siunčiamą signalą. Jeigu skauda pakaušį arba nugarinę galvos dalį, tai yra labai dažnai susijęs su šlapimo pūsle. Suprasdami tai, mes vėlgi žinome, kaip reaguoti į šlapimo pūslę siunčiamą signalą. Taigi galvos skausmas yra labai įvairus ir žinant ir suprantant ir mokant skaityti galvos skausmą, mes labai daug ką galime pasakyti, kur mes turime problemą, kurioje vietoje kas serga. Kitas klausimas. Man labai dažnai kartojasi migreniniai galvos skausmai, ką daryti. Migrena tai yra susijusi su tulžies pūsle. Reiškia, tulžies pūslė yra problema, gali būti, kad tenais yra jau daug susikaupę akmenų, jeigu jau yra dažni migreniniai skausmai. Pirmiausiai, tai prie tulžies pūslės, kaip nuraminti, sakykime, tulžies pūslės uždegimą, tai yra gerti karčias, pavyzdžiui, arbatas, kaip pelynas. Tai yra labai atpalaiduojantis tulžies pūslę. Gėrimas, viskas, kas kartu, tai tinka tulžies pūslei kepenim. Toliau akmenų kaupimasis tulžies pūslėje rodo, kad blužnis, jeigu žinote, yra kairėje pusėje, kaip tulžies pūslė yra dešiniai pusėje po šonkauliais, tai kairėje pusėje yra kasa ir blužnis. Tai akmenų kaupimasis rodo dažniausiai, kad blužnis nėra aktyvi. Todėl reikia pagalvoti, kaip reikėtų aktyvinti blužnį, kaip ją reikėtų galbūt valyti, kaip valyti tulžies pūslę. Čia yra konkretus gydymas ir labai daug nenoriu išsiplėsti šitoj vietoj, bet kaip ir minėjau, tulžies pūslės signalas labai dažnai baigėsi migreniniais galvos skausmais. Todėl reikia negerti vaistus nuo galvos skausmo, o galvoti, kaip sutvarkyti tulžies pūslę. Tai tiek šitame video ir iki pasimatymo kitose. Sėkmės jums!